O, sumoji. Nu, ką jūs? Dar nematom. Skai dabar rambu širokėliai. Labas rytas, mano brangų žiūrovėliai. Nu ką, viena pirštis, nykščia pirštis, susižeidęs. Furistėlis. Nu ką, šaika, be 15:10. Aš laukiu, ko mano kavytę dasimuš pasidaryt. Nu, tiksliau dabar tik tais vandenį kaitinu, iki, kad prisipilt pilną termosą. Va. Važiuoju pasiimu priekabą ir į Ispaniją, nu ką. Tiek tų žinių. Žiūrėsim, kas čia bus. Žiūrėsim, kur galėsim video įkelti. Bet iki savaitgalio turėčiau būti jau Vokietijoje. Tai bus super. Tikiuosi, kad bus Vokietijoje. Jūs mane matot ar nematot, jaučiu, kad nelabai. Nors turėtumėt biškį matyti. Apšviesas gatvės yra. Tai va, važiuoju tą turą jau kelintą kartą. Šį mėnesį jau antrą vaturiuką suku. O ką aš galiu pasakyti? Ta kolonėlė, va, du kartus esu rodęs į IDS, kur yra. Ane? Visą laiką užsukdau. Šį kartą pyliaus kur ant Belgolandų sienos, ant Olandų Belgų sienos. Net nežinau, kaip teisingai pasakyti. Jeigu važiuoji į Belgiją, tai turbūt bus Olandų Belgų siena. Jeigu iš Belgijos į Olandiją, Belgų Olandų. Ar kaip yra? Kaip ten dabar teisingai būtų? Tai va, Olandų Belgų siena. Tai užsukau, užsipyliau kuriuką. Atbliu, nes atbliu praktiškai nieko nebuvo. Ir ką, judam toliau. Noriu iki vieną parkinkių dabar važiuoti. Megot neįsiu, bet eisiu pavalgyti. Nes jau dabar sėdžiu ir svajuoju apie pakeptą duoną su dešrikė, pakepintą. Necelę norėjau. Tai va, bus pusryčiai antrą valandą nakties. Trečią kažkur. Ne antrą, trečią. Gausias. Pusrytėliai. Tai va. Legam toliau. Kol kas viskas gerai. Ai, tiesa, gavau naują leidimą, kuris man labiau patinka, nes nereikia ratais kvadratais važinėtis, nu, aparto ten, kur per miestą važiuoju, kur esu filmavęs šią Vokietiją. Bet tolimesnis maršrutas yra labai geras, nes man reikėdavo išsukti iš vieno autobano į kitą autobaną, iš to autobano pavažiausim 20 km. Vėl grįžti, vienu žodžiu, į seną tą trasą. Tai, o dabar tiesiai. Ir laiko susitaupo, ir greičiau, vienu žodžiu, vieni pliusai. Tai va, gerai šai kelia. O taip pat taip jūs manęs nematot, neturiu ką pasakot. Tai, o temos kažkokias gvildent važiuojant irgi nelabai noriu, tai gal geriau kažkaip pasilikti, kai sustosiu kažkokią temą išgvildent. Tai kol kas tiek žinių. Ai, tiesa, ir sakiau, papasakosiu Belgijoje, kokie ten darba eriukai buvo. Kad vis sakiau, kad papasakosiu kitam video, tai gal šiandien, kai sustosiu, žiūrėsiu, kaip jausios, papasakosiu daugiau, biškai kas ten per prikolai buvo. Tai va, gerai, iki greito. Tai čia kažkam įdomu buvo, ką valgo, tai geriau parodyti, ką valgo, gerai, tuo parodysiu. Gaila, kad nenusipirkau kiaušinių, pamiršau, nu ne tik kiaušinių pamiršau, daug ką pamiršau nusipirkti, bet tą klaidą reikės ištaisyti paskui, kai būsiu Ispanijai, arba Prancūzijoje jau. Tai, nes dabar būtų labai, labai superiniai pusryčiukai, bet kaip sakoma, kas būtų, jeigu bobutė būtų sūsais, ne? Būtų dėdukas. Tai va, prašom, pasižiūrėkit mano pusryčius. 5 Michelino žvaigždučių restoranas. Viešbutis 8 žvaigždučių. Prašom. Nu tai va, tokie mano pusrytėliai. 2 valandą ryto. Ai, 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 ai,
Gerai, einu valgyti, eisiu dar biškį pamėgoti. Pusvalandis dar koksai liks. Ir viso. Ir lieksim toliau. Nu ką, hebrytė, ką. Pamėgau, gerą sapną turėjau, kad pavogė mano visus 4 mirksiukus. Pradėjau važiuoti ir tada tik pastebėjau, kad nemirks mirksiukai, kad čia išlipu laukiu ir žiūriu pusę galą nunešta. Nu ta prasme, taip pasapnavau, kad sapnavau, kad ir mėgau ir kad čia net nepajutu, kai pasitrengia kažkas ir pusę priekabos galą nunešė. Normaliai, ne? Net mėgodams, kad čia dirbu. Net mėgodams dirbu. Tai va, šiandien 2 valandžiukės dar pavažiuoju. Mėginsiu su pilotu šnekėtis, kas kaip kur kame, kad pradėt kiek įmanoma anksčiau ir aišku būtų labai gerai, kad sustoju, jeigu kad 10 valandą sustosiu, kokią 11 valandą vakaro pradėti ir 10 valandą atvairuoti, būtų labai super per naktį. Būtų žiauriai gerai, bet mano pilots, nu kaip, mano, su tuo, kur važiuoju, aš jį matęs, bet su jais čia labai įdomiai yra. Trečias, kur buvo, žiauriai geras, kad čia pilots, bet jisai važiuoja su kitais. Tai va, tokie reikaliukai, tai va, nu, turim, ką turim. Ir važiuojam su to, ką turim, ne? Gaila, kad negalime pasirinkti. Tai sustosiu, nežinau, žiūrėsim, kaip čia bus. Blema, gal išėjus paprašyti, kad iki vaistinės pavežtų dar mane. Man reikia nusipirkti bintų, pleistų reikia nusipirkti, nes reikės šiandien pasižiūrėti, kaip atrodo pirštas. Gal jau bintų iš tikrųjų gal nebereikės, gal užteks tik tais pleistro apklijuoti. Ir viskas, nes norėčiau, kad biškiai gavo to oro. Ir viso. Arba reikia nusipirkti superklijų ir suklijuoti superklijais. Irgi variantas. Yra toks įdomus reikaliukščiai. Praeitam video aš nekėjau, kad jos nieko gero. Nu, kažkuriam video jos išnekės. Bet pasirodo yra ir anglų kalba šitam. Taip. Tai va, apie ką mes kalbam, yra picikės, kainos, karštos, šaltos, ir visas yra 29 cm, nu, nesakyčiau, labai didelės kainos. Mes šiandienos pasirodymą baigiam, parkingas pusė velnio, svarbu, kad yra tualetai. Čia bardakėlis pas mane, reikės kažkaip kažkur kas susimest, va, parkingas atrodo taip. Laukiu, kol išvažiuos šitie, kad atstoti prieš kraštą, nes dabar biškį debiliškai stoviu. Nu ir ką, kadangi neturiu interneto, žaisiu Call of Duty tiesiog offline. Jau nežinau, kai 10 kartą gal. 10 kartą turbūt. Pereidinėsiu misiją. Ir mano pilotas yra žiauriai geras. Jisai pats pasiūlė, sako, tai va, 11 valandą sustojom, 10 valandą startuojam. O, sakau, o, super, liuks. Tai va. Vienu žodžiu, kol kas viskas ok. Tik pirštą biškį skauda. Tai va, šiandienos pasirodymą baigiam ir ate. Nu, pas mane taigi negali viskas būt gerai, ane? 9.15 atsikiliu, randu žinutę, kad pilotu šiandien 9 valandą, ne 10 valandą, 10 valandą neatvažiuos, o rytoj 8 valandą ryto. Ir aš galvoju, ar man sapnaus, ar kažkas, kad turėjo į servisą važiuoti pilotas. Kažkas nutiko, nu gal man prisisapnavo. Ką einam toliau mėgo tada, kiek išeis. Tai va, planai eina subinėt. Tai va. Gerai šaiką. Sveiki. Sveiki atvykę į košmaro antrąją dalį. Kodėl man metas šešėlį tokį? Per
Žirnuvė. Sveiki atvykę į košmaro antrąją dalį. Pasižiūrim, ar yra pilotas. Įman užuodas taip. Nėra. Aišku, pusę aštuonių dar biškenksti, bet vis tiek ruošiuos, o kas belieka. Kas belieka? Nu ką, ant pauzės 20,5 valandos. Esame linį kartą normaliai neišsimeguoja. Kodėl? Todėl, kad mes kėlėmės 9 valandai, kad 10 valandai pakilti ir išvažiuoti. Tai realiai labai anksti užmigau. O aš, kadangi, jeigu man pakankamai ilgai seka, žinot, kad pas man yra problema, jeigu aš dieną bent valandą ar pusę valandos pamiegu, paskui man naktį yra labai sunku užmigti. Tai va. Kėliaus 9 valandą, prablūdėjau iki 11, biškį užmigau. Kėliaus 1, biškį užmigau, kėliaus 2 ir taip toliau. Ir dabar turim po 7.25. Tai va, darau skavą. Tikiuosi, kad dabar atvažiuos pilotas. Tikiuosi, kad atvažiuos. Jeigu neatvažiuos, tai aš nežinau. Čia būtų fiasko. Gerai, einu įsipilsiu langų skyšio, nes nėra. Jau 2 savaitės važiuoju, vis neprisiruošiu ir tingiu. Tai einu lempukų susidėsiu, kaip sakant, ir važiuosim. Tikiuosi, kad važiuosim. Gerai, šaika, iki. Mane su dovanom. Pilotas atvažiavo pas mane pilotas su dovanom. Pako, kazonu. Kas esat Prancūzijoje, būtinai, šaika, būtinai nusipirkit krosanų, nes Prancūzijoje kaip tik krosanai yra bombiniai, yra belekas, karačia. Tai va, išsiaiškinau, karačia, kad nei pilotas nepramegojo. Pilotas atvažiavo, sako, blema, sako, nesprantu, kas buvo, sako, tavo bosas sakė nevažiuoti, sako, mano bosas nesakė nevažiuoti. O taip pažvegė, va, tik geriau kavo, sako, tai ką, važiuojam, sako. Davai, sako, važiuojam. Ui. Tai sakau, važiuojam. Tai ir mes važiuojam. Opa. Kanalas. Tai va, atkebite, viskas. Dedu kamerą į šoną. Nėra ką rodyt, iš tikrųjų nėra ką rodyt ir nėra ką pasakot, nes žinau, kad nebus ką įkelti, kaip įkelti tiksliau. Tai stengiuos kuo trumpiau laikyti vidosiukus. Nu ką, iki? Ne, jau ką, dar gal išlysiu vėliau, ar ne? Nu, dar nesu čia filmavęs šakelę, žinau, koks gražus kaimelis čia, kaip kokia architektūra, ne? Ir tik pradėjau filmuoti ir baigę skambėti. Taigi, mano pilotas, kur pasakė, kad važiuosim darytis pauzę, nusprendė pravažiuoti tą parkingą, turbūt užmirš arba su telefonu žaidė. Ir mes dabar stojom tokioje vietoje, kur greičiausiai bus problemytė man išvažiuoti, nes viena pusė kaip ir ant kieto žemės stovi, o kita pusė, aš jums toj parodysiu, ant ko kita pusė stovi. Ir su tokiu svoriu senku į purvą. Va, prašom, pažiūrėkit. Palaukit, apsuksiu kamerą. Va. Tai va, tokie reikaliukai. Tai reikės mum. O, liko vieną minutę kaip tik. Ką mes darom su Scania? Su Scania darom taip, žiūrėkit. Spaudžiam šitą. Padaro šitaip, ne, aš jums jau esu rodęs. Perkelia svorį ant varomas ašies. Tada paspaudžiam šitą. Įjungia bekelės režimą ir įsijungiam šitą. Ir mėginsim pajudėti iš vietos. Tik paskui nepamirškite išsijunginėti visko, ne? Tai va, ratai šiek tiek prasikasi, bet kitą pusę pagavo ir išvažiavom. Viskas kaip ir good. Lekiam toliau. Ai, žiūrėkit, bintą nusiemiau. Tai va, palikau tik tais pleistrą, nes žaizdelė gyja. Ir gan gerai gyja, galiu pasakyti. Tai viskas kaip ir okei.
Lekiam toliau, liko 20 km iki vieno parkingėlio. Lėksiu iki Lido, reikia nusipirkti ryžių, reikia nusipirkti... Ko dar man reikia nusipirkti? Šuninikės ir grietinės. Ir pažiūrėsiu, gal rasiu pirštinės. Šitas, lateksinės. Nes noriu daryti cepelinus. Ir su tokiu pirštu nelabai išeis man padaryti cepelino, ne? Kad prisivels čia visur visko. Tai va, reikės gražiai... tiksliau pamėginti rasti tas pirštinės. Bet aš abejo ar Lidlę rasiu. Nu, bet kas žino. Nu, ką jūs? Baigiam darbus, pasidariau valgyti. Šitiem, kas klausia, ką valgo, tai parodysiu nuvalgytą lėkštę. Va. Galiu parodyti ir nenuvalgytą lėkštę. Va. Tai tą ir vakareniaujam. Kilsim 3 valandą, tiksliau kelsiu 2 valandą. Kad pasidaryt kavytės viską ir smūgiuosim link Ispanijos, jau bus tiesioji, tai va, paskutinė, tai per 6,5 tikiuosi pasiekti Ispaniją, čia su paudė, nu imkim 7 valandas, nes jo, 5 valandos yra nuo, tai jo, gausias apie 7 valandas, tai susitiksim Ispanijoje. Kas mano brangų žiūrovėliai, kamera baigė išsikrauti, aš to nepastebėjau. Tai va, vakarykštė vakarienė. Ir aš šiandien pusryčiam tai pogi suvalgysiu vieną cepelinuką. Nes sumuštinius tingiu darytis, o čia viskas yra jau paruošta. Tai reikia tik suvalgyti. Tai, bet vieną tik tais. Vieną ir viskas. Tai va, esu... normaliai ir nedamėguojas ir mėguojas ir pat nesuprantu kaip. Tai va, tokie reikaliukai. Gerai šai, kad edu kamerą pakrauti, nes matau, kad čia viskas ir išsikruoja. Ir be kinių nifiga nieką nematau. Nu ką, po 3.15 startas. Nu tai kon, brangieji, neapsėjom šiandien vėl be bairių. Kai pilotas neklauso manęs, pasakiau vieną kolonėlę važiuotis, jis sako, ne, čia nėra jokio kūro, nėra jokios kolonėlės, sakau, yra, sako, nėra, nu, pizdu, sakau, važiuojam. Nu, važiuojam ten kolonėlę, ką čia, ten fūrom, bet, vienu žodžiu, atbliu, įsipyliau, saliarkos 30 litrų likė bakė, ir, nu, ką sakau, nepriėm kortelės, atbliu, viskas ok, dizelį, ok, pompa neveikia, račia. Nu, vienu žodžiu. Nu, ką sakau, sukamės atgal ir pizdinami ten tą kolonėlę 10 km atgal, kur buvau, kur sakiau, kad reikia važiuoti. Tai va, vaizdas gražus čia, iš tikrųjų, bet aš nebuvau išsitraukęs kameras, kur buvo žiauriai tirštas rūkas. Bet pastebėjau, nu, tokį bairį. Turbūt per tirštą rūką reikia važiuoti įsijungus kamerą net, nes kamera taip neparodo, kaip yra iš tikrųjų. Senai jau tą pastebėjau. Kaip esat bandę ar ne? Kas nesat bandę ir važiuojat per rūką, įsitraukit telefono kamerą, įjunkit karatčio kamerą, nereikia filmuoti nieko. Paprasčiausiai įjunkit kamerą ir žiūrėkit per kamerą į kelią. Nu, geriausia, jeigu taip darytumėt kaip keleivis, ne vairuotojas, ne? Nes, nu, telefoną už vairą taip naudoti negerai yra, ne? Tai aš jūsų, to prasme, neskatinu užsiimti nelegalią veiklą, dėl kurios paskui gausit baudus ir neduok dievę dar ką nors partrenksit ar avariją padarysit, ne? Tai geriausia kaip keleivis, pamėginkit šitą bairę, jeigu nesat darę, pamėginkit šitą bairę, pamatysit, kaip veikia kamera per rūką. Rūka, bet per kamerą taip nesimato, kai važiuoju. Visiškai nesimato. Atrodo, važiuoju, mato šioks toks rūkelis ir viskas, o realiai tai garančia rūks yra tirštumo belia kokio. Nu, tuoj va, davažiuosim dabar, kur dar tirštesnės rūkas jau. O.
net nesimato praktiškai mano to piloto. O, filmuoju, ne? Nu ką aš galiu pasakyti? Visų pirma, prasidėjo, kaip ir minėjau, neleido važiuoti nuo 10 valandų vakaro, kaip mes norėjom. Ir viskas su Binina eina toliau, nes aš būsiu Irūnui. Aš būsiu Irūnui už pusantros valandžikės kažkur. Bet neturi pilotą. Ir pilotas atvažiuos tik tais rytoj 8 valandą ryto. Bet. Jeigu pamatysiu pilotą, man sakė, paskui kai gaus piloto numerį, man persius, aš pasižiūrėsiu. Kas čia vyks pas mane? O, pažiūrėkit, kaip važinėjęs, debilės. Ir aš pamėginsiu. Žiūrėk, ir aš pamėginsiu parašyti pačiam pilotui ir paklausti, kaip ir esu jau daręs porą kartų, paklausti, ar užsijėmęs ir ką veikia. Nes dažniausiai taip iški debiliškai šefai suplanuoju. Tai paklausiu, ar užsijėmęs, jeigu neužsijėmęs, tai kad prilėktų anksčiau, nes man reikia grįžti į Vokietiją ir penktadienį krautis. Aš penktadienį nepasikrausiu, tik tais pirmadienį, nes be šansų man yra grįžti, be šansų. Dar yra vienas pliusas, kad šiandien Irūne baigės mano turas, nebereikės toliau važiuoti, tai nesugadinsiu desertkas, o čia yra labai gerai. Nes aš nuvažiuoju, išsikraunu, apsisuku, važiuoju tiek, kiek galiu, kiek trauksiu, stoju, tada vėl divetkė ir greičiausiai su desetkė parvažiuoju iki Vokietijos. Jis yra labai gerai. Tai va, mano brangiai. Tokios naujienos pas mane fronte kažkas ir kažkas yra pas mane pradėjęs barškėti. Bet balns negali būti, nes balnas yra suteptas. Kaip tik persikomintas priekabą sutepiau. Gal čia blemba pas mane kažkas po spalniku. Gerai, dedu kamerą ir taip jau labai įsiplėčiau. Mašina prispausta. Žiūrėkite, aš jums toj produkcijų večikė, kuri man žiauriai graži yra. Va čia. Toks jausmas kaip Miami, kad važiuočiau. Iš kito galo geriau atrodo. O, žiūrėkit. Ar nematot? Matot, ne turbūt? Nepatiko. Bet pilotas turbūt susišnekėjo. Man pilotas pasakė važiuoti per raudoną, aš važiavau. Tai kažką susitarė, bet pildo popierius. Ir jo, 90 eurų. Va taip. Tai, ką gaunat už 90 eurų. Uždarytą kelią. Gaunam uždarytą kelią už 90 eurų. Tai va. Tokie reikalai. Nu, svarbu ne už raudoną. Bet ką dabar padarysi.
Ką jau dabar padarysi? Ir dabar važiuoju dar iš galo. Gerai, dedu kamerą, nes dar už kamerą nubau. Na, tai aš maidžiu, kad su ta liūdna nata mes ir baigsim. Ejau aplink fūrą ir sugalvau kontentą kitam video. Tai va, man dar reikia į vaistinę nuėti. Tai su ta liūdna nata baigsim. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Ir iki sekančio. Ai, užmiršau. O kasgi čia, o kasgi čia, kepti cepelinukai, vakarykščiai. Gerai, ačiū, iki.